kada sėdi žmogus, buvo pastebėta vieno čekų neurologo, Jandos profesoriaus, kad toks algoritmas kaip pečių užapvalėjimas, tai yra liktai kūprinimasis ir pečiai eina į priekį. Kaklas irgi tada eina į priekį. Tai jeigu iš čia, tai pečiai apvalėja ir kaklas nueina į priekį. Tai čia sutrumpėja raumenis, o gale jie lieka silpni ilgainiui. Tai mums reikia pratemti krūtininę dalį ir stiprinti tarpmentį, nugaros raumenis, visi traukimai, menčių darbas labai svarbus. Ir aišku, tada kaklo pozicija. Tas Sabonio antytė, tai jinai labai tą pasirinkau vizualizaciją, kadangi nes mum nuėjo į priekį, bet mum reikia gražinti. Smakra nuėjusi į priekį, mum reikia gražinti atgal. Tas lygiai taip pat ir sėdėsinoje. Tai smakras prie savęs, aktyvuojant iš karto giliuosius lenkėjus, spaudžiant smakrą prie savęs. Toks lygtai nevėmimo, o tokio lygtai toks stiprus įdirbis giliuose lenkėjuose, čia toks įtampa. Tai va tada mes aktyvuojam tuos lenkėjus giliuosius, o tiesėjus kaklo gale esančius, jie įtampoja, juos reikia pratemti. Galima irgi diafragminį kvėpavimą įdėkti, nes pagal čekų mokyklą su diafragminiu kvėpavimu galima tempiant atpalaiduoti labiau raumenį. Ir tada gaunasi, kad irgi galima dvi rankas prasitempti krūtinę, galima po vieną ranką pratempti krūtinę, tada atsipalaiduoja krūtinės raumuo, nes mažasis krūtinės raumuo labai susijęs su pečiu. Jeigu jis tik įsitempęs mum darbę sėdint, žiūrėkit, kaip mobilus, vairuojam, ir mes jau einam į tokį kifozavimą, tai yra į kuprą, kūprinimasi ir už apvalėjusius pečius. Krūtinę reikia pratemti, o tarpmenčio raumenis, nugaros raumenis stiprinti. Kaklo raumenis, giliuosius lenkėjus reikia stiprinti, o tiesėjus reikia pratemti. Tie ofiso darbuotojai, kurie buvo, tai praktiškai nuo vaiko iki ofiso darbuotojų visiems duodu tuos, pafilmuojam ir visiems duodu tuos pratimus, kad aktyvintų reguliariai būtent darbo vietoj tuos raumenukus, o kitus atpalaiduotų. Praktiškai tas kaklo tiesėjų kaip ir reikėtų sugriūt į kuprą. Sugriūnam, akį žiūri į viršų, įkvėpiam į diafragmą, į pilvą, akį žiūri žemyn, iškvėpiam. Akį žiūri į viršų, įkvėpiam, akį žiūri žemyn, iškvėpiam. Taip pratempiam tiesiuosius kaklo raumenis, bet juos reikia ir paaktyvinti. Tai jeigu atkaltė mašinoje yra truputį į priekį ir atstumiam galvą atgal, kad kaklo raumenis perduotų tiesimo energiją nugaros raumenim. Ne toks, o va čia. Ir vėl toks, čia. Tada jau mes turim kaklą tokį. Truputį net galima, aš truputį ruščiau, pavyzdžiui, žiūrėčiau, jau žiūrit, kad pas mane tiesus kaklas. Ne va toks, o tiesus. Bet aš geras žmogus, bet žiūriu ruščiau. Jo. Tai taip įgalinam tuos tiesėjus. Krūtinę reiktų prasitempti. Tempiam virš 90 laipsnių alkūnės, žingsnį į priekį ir, pavyzdžiui, į durų staktą atremiam delną ir būtinai alkūnę. Ir liktai griūnam į priekį. Ir mus išlaiko tik tai dilbės ir delnas. Koja priekį linksta ir mes liktai griūnam. Prasitempia krūtinės raumuo ir jeigu tempiasi pažastis, tai ta ženklas, kad tempiasi mažasis krūtinės raumuo, kuris įtakoja peties vedimą paskui save į priekį už apvalėjusius pečius. Ir tada traukimas. Suvedamentės, traukiam krūtinę į priekį, suvedamentės, jaučiam menčių kampai suvažiuoja kaip lifto durys ir tada tik traukimą. Tai tada suvažiavę
tarpmenčio raumenys sudirba, kur jie praktiškai nedirba. Ir žmonėm, ir liktai kažkas, nu va, kas čia man krūtininiai daly, liktai širdį net skauda. O atėjo žmogui duodi truputį pratimų, gal pratraškini žmogui ir žiūrėk iš karto, o, klausyk, man jau širdis nebeskauda, čia jau pas kardiologą norėjau eiti. Tai tik tai judesys, kaip sakau, judesi gyvybė. Tas užsistovėjęs žmogus įgyja per judesį tiesiog tokio oro gurkšnio ar kaip šviežio. Mes tada turim juosmens korsetą, tai yra juosmuo. Tai jeigu taip žiūrėt, visą laiką sėdėm ir jausti savo dubenį. Sugriuvom, išsitėsėm, išrėtėm, kaip antytę padarėm. Vėl sugriuvom, susikuprinom ir tik tai dirbt dubeniu. Tik tai vat, pajaus tą juosmeniniai daly, tą tokį darbą. Dubens paslinkimą į priekį, dubens vertimas atgal, toks švitavimas gaunasi. Čia toks sakyčiau, kad va, sėdėjau prie kompo, valanda dvi, ojei, o toks vat, judesys slankstelėm duoda to judesio ir tiesiog prasijuda toj, kada ortostatinis krūvis visą stuburą kaip ir slegia, tai vat, mes tuo judesiu prajudinam būtent stuburą. Tai čia sėdint, aktyvint reikia užpakalio raumenis. Tai yra vieni svarbiausių. Tai kaip ir minėjau, tiesiog pritupimas. Atsistoju, atsisėdu. Atsistoju, tai gaunasi, atsistojau tiesi nugarą. Tai yra atsisėdau, atsistojau. Atsisėdau, atsistojau. Ir iš karto aktyvuojasi užpakalys. Privedėjai raumenis labai svarbus, galima kažkokią tai pagalvėlę tarp kojų paspaudyti. Ir iš karto jau tie privedėjai raumenis aktyvuojasi. Čia šlaunis, jeigu tai paprastai. Vidinė šlaunis, jo, jeigu žmogui, jo, jeigu moteris iš karto vidinė šlaunis, tai jau reikia ją stiprinti, gražinti. Tai vat, būtent vat, tas ar pagalvė, ar kamaliuką, va. Ir visus, ir galima iš šonus, galima tokius ratus padaryti, tiesiog aktyvuojant tą korsetą. Nes juosmens korsetas nesusideda tik iš preso, kai visi galvoja, kad presas tai čia seksovas, sixpackas ir tai čia jau. Jisai tik tai dalis, šonai labai svarbus, užpakalis svarbus, mažo dubens raumenis svarbus, diafragma svarbi, privedėjai raumenis, užpakalio raumenis. Va šitas visas kompleksas duoda, jeigu jį prižiūrėt, nu, ilgainiui žmogus neturės problemų. Thank you.